Vienas populiariausių būdų Lietuvoje investuoti ir įdarbinti pinigus yra fondai. Lietuviai dažniausiai norėdami investuoti į fondus renkasi iš dviejų produktų, tai yra trečios pakopos pensijų fondo ir investicinio gyvybės draudimo. Šiandien labai trumpai apžvelgsiu šiuos du produktus ir aptarsiu jų administravimo mokesčius, investavimo kryptis, rizikas, pelningumus, mokestinės lengvatas ir manau galutinai padėsiu atsakyti, kurį iš šių produktų reikėtų turėti savo portfelio, o galbūt juos reikėtų turėti abu. Taigi, važiuojam! Taigi pradžioje pakalbėkime apie investavimo kryptis. Na ir pradėkime nuo investicinio gyvybės draudimo. Investicinio gyvybės draudime tu gali rinktis iš trijų rizikos kategorijų, tai yra žemos, vidutinės bei aukštos rizikos investicijų. Kai žema rizika yra sudaryta dažno atveju 100% iš obligacijų, vidutinė rizika yra sudaryta iš akcijų ir obligacijų, na, aukšta rizika yra 100% investuojama į įmonės, įmonių akcijas. Investicinio gyvybės draudime tu gali rinktis, kaip tu nori paskirsti savo investicijas. Duosiu pavyzdį. Tarkim, aš turiu 100% savo investicinio kapitalo pinigų sumos, kurią aš investuoju, ir aš galiu skirstyti, kad tarkim, 10% būtų investuojama į obligacinę kryptį, 50% būtų investuojama į akcijas, konkrečiai į Amerikos rinką, 20% į Rusijos rinką ir dar kažkiek procentų, tarkim, į Azijos rinką. Vadinasi, aš galiu rinktis ne tik rizikos kategoriją, kurią aš noriu investuoti, bet ir rinktis iš gan plataus geografinio paskirstimo investicijų. Dažnu atveju investicinėme gyvybės draudime mes galim pasirinkti ir kažkokius algoritminius fondus, kurios valdo programos, jie turi mažesnius sviravimus ir panašiai. Kalbant apie trečios pakopos pensijų fondus, mes galim taipogi rinktis akcinės kryptis arba obligacinės kryptis, tik tai skirtumas yra tas, kad tie fondai jau yra sudėlioti ir aš negaliu rinktis kažkokio geografinio paskirstimo, į kurį aš noriu konkrečiai investuoti, tarkim, aš noriu 100% investuoti į Ameriką ir į Rusiją. Iš trečios pakopos pensijų fonde aš jau negalėsiu padaryti tokio pasirinkimo, nes jis yra jau suformuotas paketas fondo valdytojo, kuriame gali būti paskirstos investicijos po visą pasaulį, jame gali būti įvairių krypčių, įvairių sektorių, įvairaus geografinio paskirstimo ir aš asmeniškai neturiu galimybės rinktis ir skirstyti savo investicijų, kad aš tarkim 10% noriu čia, 50% noriu čia. Visą tai sprendžia fondo valdytojai, sudaro fondą, kuris yra sudarytas iš tam tikrų akcijų, obligacijų, gali būti 100% obligacijų, gali būti dalis obligacijų, dalis akcijų ir tokiu atveju aš investuoju pinigus į fondą, o fondo valdytojas jau stengiasi, kad tam fondui sektųsi kuo geriau. Priima į tą fondą kažkokias akcijas, išmeta kažkokias akcijas ir taip koreguoja. Aš asmeniškai čia didelių pasirinkimų neturiu, vadinasi, aš turiu gan ribotą kiekį pasirinkimų, kur mano pinigai keliauja. Toliau pakalbėkime apie mokestinės lengvatas. Tai abiems šitiems produktams yra taikoma gyventojų pajamų mokesčių lengvata. Nuo daromų įmokų valstybė leidžia susigražinti GPM deklaruojant pajamas. Duosiu konkretų pavyzdį. Tarkim, aš investavau 1000 eurų per metus į investicinį gyvybės draudimą arba į trečios pakopos pensijų fondą ir vienu ir kitu atveju valstybė man deklaruojant pajamas, jeigu aš sumokėjau gyventojų pajamų mokestį, dirbo pagal darbo sutartį, man sugražins 20%, tai yra šiuo atveju 200 eurų. Jeigu aš dirbu pagal individualią veiklą, tokiu atveju man leis sumokėti mažiau GPM, tarkim, jeigu aš turėjau sumokėti 1000 eurų GPM, man tokiu atveju mokestinė našta sumažės dėl to, kad aš turiu šituos produktus ir valstybė skatina mane kaupti per juos ir leidžia susigražinti gyventojų pajamų mokestį. Abiejais atvejais yra taikomos tos pačios lubos, valstybė maksimaliai gali sugražinti GPM nuo padaryto 1500 eurų įmokų, nepaisant to ar į vieną ar į kitą produktą ar į abu, tokiu atveju valstybė maksimaliai gali sugražinti žmogui 300 eurų GPM. Na, žinoma, valstybė skatina žmonės kaupti pinigus ne tam, kad jie nusipirktų automobilį ar dar kažką, taigi yra tam tikros sąlygos, ką žmogus turi gyvendinti ir vienu ir kitu atveju. Kalbant apie trečios pakopos pensijų fondus, žmogus turi sudaryti sutartį netrumpesniam kaip 5 metų laikotarpiu ir kai jisai pasiima pinigus, jam turėtų būti amžius netrumpesnis kaip 5 metai iki pensijos, tai šiai dienai yra ne mažiau kaip 60 metų. Kalbant apie investicinį gyvybės draudimą, žmogus turi sudaryti sutartį netrumpesniam kaip 10 metų laikotarpiu ir taipogi, kai pasiima pinigus, jam turi būti pensinis amžius arba netrumpiau kaip 5 metai iki pensijos, tai šiai dienai yra 60 metų. Jeigu šitos sąlygos neįvykdomas ir pinigai pasimami anksčiau ir vienu ar kitu atveju, valstybei duota GPM reikia sugražinti ir atiduoti, bet šitoje vietoje aš siūlyčiau labai nesiparinti, jeigu prieiktų pinigų anksčiau ir juos reikėtų pasimti. Supraskit vieną dalyką, duosiu tokį hintą, kad pinigai kiekvienais metais nuvertėja ir jeigu man dabar valstybė, tarkim, per 10 metų davė man bonuso, kurį aš gavau ten 1000 eurų ir aš juos pasinaudojau,
investavau ir reinvestavau ar dar kažką dariau su tais pinigais, aš rekomenduoju reinvestuoti ir po 10 ar 15 metų man dar nėra pensinio amžiaus ir aš noriu pasiimti kažkokį dalį iš savo investicijų, aš turiu atiduoti valstybei lygiai identišką dalį gyventojų pajamų mokesčio, tik tai tokia atveju tie pinigai jau yra mažesnės vertės. Na tai 1000 eurų dabar ir 1000 eurų prieš 10 metų jau vertės skiriasi. Prieš 10 metų 1000 eurų buvo ženkliai vertingesnis, aš jį gavau, aš galėjau jo naudotis, dabar pinigai yra mažesnės vertės, lygiai tas pats bus po 10 metų, taip kad šitoje vietoje nereikėtų labai parintis. Taip pat šiems produktams yra taikoma dar viena lengvata, tai yra gyventojų pajamų mokesčio lengvata nuo uždirbto pelno. Turbūt žinai, kad kai tu investuoji pinigus ir uždirbi pelną, nuo uždirbtos pelno dalies valstybė turi susimokėti 15% gyventojų pajamų mokestį. Tiek investiciniam gyvybės draudimui, tiek trečios pakopos pensijų fondui yra taikoma lengvata, tik jinai šiek tiek skiriasi. Trečios pakopos pensijų fonde, jeigu tu pasiimi pinigus pensiniame amžiuje, valstybei gyventojų pajamų mokesčio nuo uždirbto pelno nereikės mokėti. Investicinėme gyvybės draudime pakanka, kad praeitų 10 metų ir jeigu tau dar nėra pensinis amžius ir tu parduosi savo investicijas, tokio atveju investicinėme gyvybės draudime tau gyventojų pajamų mokesčio nuo uždirbto pelno nereikės mokėti. Tai yra pagrindinis skirtumas tarp šitų produktų. Trečios pakopos pensijų fonde, tu turi tik pensiniam amžiui pardavęs investicijas nemokėsi GPM-o nuo uždirbto pelno, o investicinėme gyvybės draudime pakanka, kad praeitų 10 metų ir nesvarbu, kiek tau metų yra, tu jau parduodamas savo investicijas gyventojų pajamų mokesčio nebemoki. Kalbant apie saugumą, tai trumpai tariant, abu produktai yra ypatingai saugus. Kalbant apie investicinį gyvybės draudimą, tai draudimo bendrovės yra įsipareigojusios turėti daugiau turto, negu yra žmonių įsipareigojama, kitaip sakant, bet kuriuo atveju įsipareigojusios yra įvykdyti savo įsipareigojimus ir bet kada išmokėti visiems žmonėms pinigus, jos turi daugiau turto, negu įsipareigojimų. Ko aš negalėčiau pasakyti apie bankus. Tam, kad bankui kažkas atsitiktų, jisai gali perskolinti žmogus pinigus iki 10 kartų ir niekada neturi tiek pinigų, kiek turi įsipareigojimą ir kad ir koks didelis bankas bankrutuotų ar kažkas su juo atsitiktų, mano manimu pakaktų apie 40% klientų, kad ateitų pasiimti pinigus vienu metu ir bankas sakytų puft. Great, we can just put that into your retirement account and make it go to work for you and it's gone. What? Kalbant apie pensijų fondus, tai kaip ir sakiau, tenais pinigai irgi yra labai saugus. Pensijų fondo pinigai nuo jos valdančios bendrovės, tai yra turtas, yra atskirtas ir tokiu atveju, jeigu kažkas atsitiktų valdančiai bendrovei, žmonių pinigai taipogi niekur nedingtų. Taigi, kalbant apie saugumą, abu produktai yra saugus ir puikus. Kalbant apie bet kokias investicijas, labai svarbu paminėti finansinių saugiklių užsidėjimą. Tai kalbant apie trečios pakopos pensijų fondą, tenais yra tiesiog investavimas ir jeigu man atsitiktų kažkokie nelaimingi atsitikimai, ligos, traumos ar nedaug dėvė mirtis, tokiu atveju man tas produktas neišmokėtų jokių pinigų, aišku, aš galėčiau pasiimti sukauptą pinigų vertę arba mano artimieji ir tiek. Kalbant apie investicinį gyvybės draudimą, gali būti taip pat kaip trečios pakopos pensijų fonduose, vadinasi, aš galiu fully investuoti pinigus į pasirinktus fondus ir už draudimus nemokėti nei cento, mokėti nulį, tiek už traumų, neįgalumą ar ligų draudimus. Tokiu atveju prisiimu riziką, kad jeigu man kažkas atsitiks, man tikėtina reikės stabdyti investicijas ir pasiimti pinigus ar pasiimti pinigus iš investicijų, bet jeigu aš noriu, prie šito produkto aš galiu užsidėti atitinkamus finansinius saugiklius, tai yra vadinamosius draudimus. Jeigu nenoriu, aš galiu jų nesidėti ir nemokėti už draudimus, bet jeigu noriu, aš galiu užsidėti tinkamas finansinės apsaugas man, kad apsaugočiau tiek savo šeimą, tiek save, jeigu man kažkas atsitiktų iš nelaimingų atsitikimų ligų ar dar kažkokių įvykių, kad man nereikėtų stabdyti investicijų ar pasiimti investicijų netinkamu metu, man pinigus išmokėtų draudimus. Tai trečios pakopos pensijų fonde negaliu užsidėti draudimus. Investicinėme gyvybės draudime gali užsidėti draudimus, jeigu nori. Kalbant apie saugiklius, tą labai labai svarbu paminėti, nes mano nuomone, investuojant pinigus yra labai svarbu ne tik investuoti juos, bet ir sugebėti juos apsaugoti, kad ir kas nutiktų gyvenime. Na, dabar trumpai apžvelkim, kaip sekasi trečios pakopos pensijų fondo investavimo kryptims. Paimkim keletą populiariausių. Ką galima padaryti, kalbant apie trečios pakopos pensijų fondus, tai visa informacija yra vienoje vietoje. Galime įeiti į Lietuvos banko puslapį, paspausti naujausią numerį, trečios pakopos pensijų fondų rezultatų, atsidaryti Exceliuką. Mes turim obligacijas, obligacinės fondus, turim mišraus investavimo pensijų fondus, tai yra, kurie susidaro iš akcijų ir obligacijų. Turim akcinius fondus, kurie 100% yra sudaryti iš
įmonių akcijų. Tai jeigu kalbam apie obligacinius fondus, tai 10 metų grąžos vidurkis Invaldos buvo 3,2, Sebo 2,8, 15, 4,14, 2,54. Čia labai stipriai padėjo paskutiniai augimai, žinoma. Jeigu kalbam apie mišrius, tai nu, patys grąžos vidurkius matot, galėsit susistabdyti video ar pasižiūrėti. Na, turbūt aktualiausi investuotojams, kurie investuoja pinigus ilgiau nei 50 metų, yra akciniai fondai, tai yra būtent juos, mano manimu, reikėtų rinktis. Tai per pastruosius 10 metų pelningiausias fondas buvo Invaldos Ekstremo, tai buvo 7,94, tada antroje vietoje yra Luminoras su 7,65. Na, kitaip sakant, graža yra visai nebloga, yra tarp 5-8% akcinių fondų, kas yra visai faina, aišku, žiūrint 15 metų gražas, įskaitant krizės, tos gražos yra šiek tiek mažesnės. Čia galite pasižiūrėti destulpelį, laikotarpis fondų. Na ir tam tikros daugiau informacijos. Šitą informaciją galite susirasti kiekvienas Lietuvos banko puslapyje, atsisiųsti tą lentelę, atsinaujinti, pasižiūrėti, kas kažkiek laiko. Na ir kaip sekasi investicinio gyvybės draudimo investavimo kryptim. Tai aš paimsiu konkretų pavyzdį, tai yra kompensos bendrovės, keletą fondų, tuo į kurios fondus aš investuoju, būtent per šitą bendrovę. Tai vienas iš fondų, mano mėgstamas, tai yra Amerikos fondas, jį kompensa platina nuo 20 metų. Ir jeigu pasižiūrėsim jo pelningumą, vėlgi aiškus kilimas ir vidurkis gražos kiekvienų metų buvo 16,1%, tai yra tikrai gan įspūdinga graža. Kitas fondas, kuris man visai patinka, tai yra Skandinavijos fondas, tai jo vidurkis paskutinių beveik 30 metų yra 12,3%, įskaitant vėlgi visas krizes. Tai vėlgi, jeigu pasižiūrėsim, pelningumai aišku skiriasi, jeigu mes atsidarysim vidurkį žemos rizikos, tai yra obligacinių krypčių, vėlgi gražos yra mažesnės, nes vėlgi mažesnė rizika atitinkama. Čia paimti rezultatai paskutinių metų. Na, jeigu pažiūrėsim vidurkius nuo veikimo pradžios, obligacinių krypčių žemos rizikos štai tokios. Vidutinės rizikos pelningumai maždaug lygiuojasi į trečios pakopos akcinių krypčių. Na, o aišku, akcinių krypčių tam tikri fondai tikrai performina labai puikiai, nes aš galiu, kaip ir sakiau, pasiskirsti į tam tikras konkrečias vietas, kurias aš noriu investuoti, į konkretų fondą, į kažkokią konkrečią geografinę zoną ir panašiai. Taigi štai toks trumpas palyginimas trečios pakopos bei investicinio gyvybės draudimo. Vėlgi, kaip ir sakau, reikia žiūrėti konkrečiai, jeigu norit lyginti kažkokius konkrečius produktus, konkrečias kryptis, lyskite tas bendrovės arba į Lietuvos banko puslapį ir aišku, galit pasilyginti. Tiek aš trumpai panaršiau po gyvybės draudimo puslapius ir jų mokesčius. Suradau tikrai nemažai investavimo krypčių, kurios uždirba, ypač jeigu kalbam apie akcinės kryptis, kurios uždirba 5-10% ir daugiau, tai dažno atveju tikrai lenkia trečios pakopos pensijų fondų pelningumus. Na, žinoma, labai svarbu paminėti, kad nereikėtų žiūrėti tik tai į investicinę gražą, kokią generuoja fondai, bet reikėtų pasižiūrėti, ką ta bendrovė ar tas konsultantas jums suteikia, galbūt jisai suteikia ženkliai naudos daugiau. Ir tai atperka tą gražą, kad uždirba šiek tiek mažiau. Arba reikėtų pasižiūrėti, kokie yra mokesčiai fondų, bendrovių, kuriuos investuojate. Galbūt mokesčiai yra ženkliai mažesni ir tokiu atveju ta graža, nors ir mažesnė, bet sumokami mažesni mokesčiai ir tai padidina gražą. Kalbant apie mokesčius, dažniausiai būna trijų tipų – sutarties sudarimo, įmoko bei turto valdymo mokestis. Taigi sudėkime viską į vieną lentelę ir pasižiūrėkime, kaipgi jiems sekasi sudėjus mokesčius ir pelningumus. Tai jeigu mes paimsim pelningiausią fondą, trečios pakopos pensijų fondo, kuris uždirba 7,94% per pastaruosius 10 metų ir investuočiau 100 eurų, įmokų mokestis yra 0, turto valdymo mokestis yra 1,25 ir priskaičiuosiu 200 eurų sutarties sudarimo kaštų, tai per 30 metų laikotarpį viso mokesčio būtų sumokėta 13,665 eurai, palūkanų uždirbta 82 ir galutiniam taške atskaičiavus visus mokesčius, įnešus 36 tūkstančius, žmogus pasimtų 105 tūkstančius prie būtent šitų konkrečių sąlygų, būtų gavęs iš valstybės 7200 eurų bonusų, na ir nereikėtų sumokėti, jeigu pinigus pasimtų pensijoje, 10360 gyventojų pajamų mokesčio nuo uždirbto pelno, nuo uždirbtų palūkanų. Judam prie investicinio gyvybės draudimo, imam vėlgi sąlygas, neimkim pelningiausią fondą, kurį rodžiau, paimkim 12,3% gražą, tai yra Suomijos fondą, kurį rodžiau,
Tai yra 2 procentai įmokų mokestis, kas yra privaloma 10 metų, kaip ir sakiau, jeigu įmu konkretų kompensus, pavyzdį 0,48 turto valdymo mokestis ir pirmus 3 metus yra sutarties sudarimo kaštai. Taigi rezultatai. Mokesčių sumokėjom 10 349, nors turto valdymo mokestis yra mažesnis, dažnai žmonės įsigasta šitų sutarties sudarimo kaštų, nors jie iš principo yra mizeris lyginant su tuo, kiek žmogus sumoka per ilgą laikotarpį nuo savo investicijų ir ypač aš kai įmu tik 100 eurų pinigų sumą, žinant tai, kad investuojamos sumas ilgojo laikotarpiu tikrai didės dėl infliacijos ir dėl to, kad didės pinigų kiekis pas žmonės. Labai svarbu žiūrėti, kokią ne tik investicinę gražą gaunat ir kokį turto valdymo mokestį mokat ir reikėtų ieškoti jo žinoma kuo mažesnio, na ir aišku žinoma kuo didesnio pelningumo su mažesniu turto valdymo mokesčiu. Tai palūkano uždirbta būtų 219 tūkstančių ir galutiniam taške atskaičiavus visus mokesčius, investavus 36 tūkstančius, po 30 metų būtų pasimama 244 732 eurai, vėlgi būtų gautas 7200 eurų bonusas ir nereikėtų sumokėti 31 tūkstančių eurų valstybei gyventojų pajamų mokesčio nuo uždirbtų palūkanų. Taigi rezultatai, kaip matote, yra akivaizdus ir norėčiau dar palyginti vieną dalyką, tai paimkime identiškas sąlygas, kad trečios pakopos pensijų fondas ir investicinis gyvybės draudimas uždirba identišką gražą ir palyginkime tiesiog mokesčius. Tai jeigu aš paimsiu, tarkim, 10 procentų investicinėme gyvybės draudime ir 10 procentų trečios pakopos pensijų fonde ir paimkim identiškas sąlygos, kurios buvo, tai mokesčių būtų sumokėta 17444, investicinėme gyvybės draudime 8000 per pus mažiau mokesčių, uždirbta 160 tūkstančių investicinėme gyvybės draudime, o trečios pakopos pensijų fonde būtų uždirbta 153 tūkstančiai beveik, netgi prie identiškų sąlygų, tai yra prie identiškos gražos, vėlgi, kai mato turto valdymo mokestis tikrai daro didelį įtaką ir sutarties sudarimo kaštai daro netokią įtaką. Jeigu aš padaryčiau dar vieną dalyką, tarkim, į trečios pakopos pensijų fondus įneščiau 20 tūkstančių pačioje pradžioje, tai mano graža, ypat pažiūrėkit, ant kiek atitinkamai išauga, iš kur mokesčiai atitinkamai išauga, nes jos moku nuo viso turto. Jeigu aš tą patį padaryčiau į investicinį gyvybės draudimą, įneščiau pačioje pradžioje 20 tūkstančių eurų, vėlgi automatiškai gražos atitinkamai išauga dar daugiau. Iš karto užbėgdamas įvykiams už akių ir komentatoriams už akių noriu paminėti vieną svarbų dalyką, kad tiek aš, tiek mūsų komanda galime padėti įsigyti ir sustvarkyti tiek su trečios pakopos pensijų fondais, tiek su investiciniais gyvybės draudimais ir nėra taip, kad aš atstovauju tik tai kažkurią pusę. Taigi, jeigu po šio video norėsite peržiūrėti savo sudarytas sutartis arba sudaryti kažkokias naujas sutartis, pasilyginti mokesčius, pasilyginti investavimo kryptis ir panašiai, ir norėsite kompetentingos pagalbos, profesionalios pagalbos šiais klausimais, apačioje šio video aprašyme rasite nuorodą, kur galite užsiregistruoti į nemokamą konsultaciją, arba aš arba vienas iš mūsų komandos narių būtinai padės šiais klausimais ir padės jums pasilyginti, pasižiūrėti ir priimti tinkamus finansinius sprendimus, kad turėtumėt pinigų daugiau tiek šiandien, tiek ateityje. Na, jeigu tau patiko šitas video ir šitas palyginimas ir norėtum tokių video daugiau, aš būčiau labai dėkingas kartu su savo komanda, jeigu paspaustum like ant šito video bei prenumeruotum mano kanalą, kad nepraleistum naujų video. Linkiu tau sėkmingo pinigų valdymo ir investavimo ir susitinkam kitą savaitę kitame video. Iki!